Taip, jis rinko už ką balsuoti, balsu už Gitaną Nausėdą. Kaip jūs vertinat, kad jam pačiam jis pats vakar pasakė, kad na, valstiečių ta parama nėra labai svarbi? Tai mes ir negitavom už Gitaną Nausėdą, mes agitavom prieš Ingridą Šimonytę ir labai aiškiai suprasdami, kad gandindami biuletenius ir nebalsuodami iš nei vieną ar neįdami rinkimus, mes sudarysim galimybę jai laimėti rinkimus. O tai, manau, būtų tikrai pats blogiausias variantas, galvojant apie Lietuvos prezidento poziciją. Ką darysit, jeigu ne vis dėlto laimės ar nebijot su tokia retorika, visiškai susigadins santykių visumų? Mes tikrai neturim ko bijoti, mes iš tikrųjų dirbam savo darbą. Yra akivaizdu, kad laimėjus Ingridą Šimonytę, konfrontacija tarp Seimo, vyriausybės ir prezidentės būtų ta pati, kokia yra dabar. Viltis yra tam tikra, kad ta konfrontacija virstų dialogu, jeigu būtų išrinktas Gitanas Nausėda. Mes turėdami tą viltį ir pasirinkom balsuoti iš Gitano Nausėdą. Kaip jūs vertinate tai, kad jums kai kurie artimi žmonės, na, pavyzdžiui, ponas Bakas, nebalsavo už poną Nausėdą? Kiekvienas žmogus turi teisę į savo nuomonę. Mes frakcijoje balsavom ketvirtadienį. Tai yra, nei vieno tada nebuvo žmogaus frakcijoje, kuris būtų balsavęs, kad jis palaikytų Ingridą Šimonytę. Nei vieno tokio nebuvo ir Bakas tuo metu irgi nebalsavo, kad jis palaikytų Ingridą Šimonytę. Tai yra 10 žmonių iš 30 momentų buvusių sakė, kad jie greičiau nepalaikytų nei vieno, negu kurį nors. Ir 20 iš 30 buvo tokių, kurie sakė, kad jie balsuos už Gitaną Nausėdą. Tai šnekant apie partijos narius, o jūs žinot, kad Vytautas Bakas nėra partijos narys. Partijos narių tarpia beveik vienbalsiai. Štai, kad mes turim kviesti balsuoti ir patys balsuoti už Gitaną Nausėdą, kad nelaimėtų Ingridą Šimonytę. Vytautas Bakas sakė, kad renkasi skaidrumą, ne yra su grupu vairuojama kandidatą, kaip vertinate? Mes matėm rėmėjų sąrašus ir Ingridą Šimonytės, tai taip pat kyla klausimų dėl skaidrumo. O jeigu šnekėte apie istoriją, tai ir, man atrodo, vykusi senesnai debatuose, buvo keliami klausimai ir vienas kitam, abiejų konkurentų dėl krizės laikotarpio, dėl to, kas ten vyko, kokie buvo priiminėjami sprendimai. Mes iš tikrųjų manom, kad kai kurios dalykos turėtų tirti prokuratūrą dėl sprendimų, kurie iš tikrųjų padarė didžiulį nuostolį Lietuvos visuomenį, dėl brangaus skolinimos, dėl sodros skolų suformavimo, kada pensininkų pinigais buvo dengiamos brangos palūkanos ir daugelis kitų dalykų. Ir publikacijų dabar, aišku, labai daug apie visus kandidatus. Mes daug naujienų sužinom kasdieną. Apie Šimonytę daug daugiau. Kokia tikybė būtų iš ankstinių rinkimų, jeigu laimėtų vis tik Šimonytė Seimo rinkimų, turiu omenyje? Negaliu komentuoti, bet kokiu atveju, klausantis abiejų kandidatų po pirmo rinkimų turo, tai ir premjeras Saulius Skvernelis tapo labai geras ir šita valdžia jau labai tinkama. Prieš pirmąjį turą tokios retorikos nebuvo, bet pasakyti, kas bus po rinkimų, labai sunku tikėtis, kad Ingrida Šimonytė neįtų į konfrontaciją, praktiškai tokios tikimės beveik nėra, nes praktiškai jinai atstovauja konservatorių liniją, o jų linija visą laiką yra konfrontacija. Ar yra konkrečių susitarimų su Nausėda? Nėra, aišku. O jo pozicija, kad na, ta parama, nes ar tai jam nenau... Tai aš manau, tai yra atsakymas į klausimą, kuris ką tik buvo duotas, ar yra susitarimų. Tai yra, kiek supratau, štabas ir pats kandidatas, jisai bando vienaip ir kitaip pozicionuoti visų partijų atžvilgių. Tai suprantama pozicija, jis mūsų paramos ir neprašė, mes tiesiog nusprendėm vienaip ar kitaip pasirinkti tarp dviejų kandidatų ir pasirinkom būtent, kad nenorėtumėm, kad būtų prezidente Ingrida Šimonytė, o dėl galimų susitarimų ir taip toliau, tai bus išrinktas valstybės vadovas, kas jis bebūtų išrinktas, mes su juo šnekėsimės, nes kitos šities neturi, vykdomai valdžia turi gražinti įgaliojimus, turi minėti vyriausybę ir suteikimi įgaliojimai formuoti naują vyriausybę ir mes jau po prezidentų rinkimų turėjom suprasti ir tą visiems pasakėm, kad alternatyvos tai valdžiai, kuri dabar yra, tiesiog neegzistuoja, dėl to teks dirbti toliau. O šnekant apie vienokius ar kitokius sprendimus, tai bus naujas šalies vadovas ir šnekėsimės. Kaip manote, ar yra kažkokių ministrų, kuriuos galbūt paskiria, kad naujo prezidentą iš rinkos reikėtų pakeisti? Bus formuojama vyriausybė ir
bus šnekamas iš tikrųjų tarp ir premjeras, ir dauguma kartu aptarinės, aišku, ir naujas valstybės vadovas turės savo nuomonę. Mes girdim vienus ir kitus pareiškimus vieno ir kito ministro atžvilgių, bet visa tai yra kompetencija pirmiausiai valdančios daugumos ir vyriausybės vadovo, premjero. Bet jūs ruošiate stiprinti valdančią daugumą ir lyg ir yra kažkokių kalbų dėl ministrų pozicijų, tai ar matot, kad kažkokie ministrai keisis po prezidento rinkimų? Mes norėtumėm stiprinti valdančią daugumą, jeigu mūsų potencialūs partneriai, kurie dabar dažnai mums padeda balsuodami, Lenkų rinkimo akcija ir tvarkos teisingumo partija sutiks prisijungti į valdančią daugumą, tai tokiu atveju su jais ir bus kalba apie tai, kad valdančia dauguma būtų sudaryta pilnais pagrindais, jiems ne tik tai palaikant mūsų Seime, bet ir dalyvaujant vyriausybėje. Kokie ministrai galėtų keisti? Negaliu pasakyti. O jūs matot kažkokių ministrų, kurie jūsų manimo blogai dirba ir turėtų būti pakeisti? Aš manau, kad vyriausybė dirba tikrai gerai. Jeigu bus politiniai susitarimai dėl vieno ar kito ministro, tai jie ir bus. Bet tik tai politinių susitarimų, taip kad, sakykime, kažkurio darbas netenkintų ar dar kažkas ne. Nenorėčiau dabar vertinti. Ar Skvernelis atsistatymas? Aš negaliu į tą klausimą atsakyti. Jisai gražins įgaliojimus pagal konstituciją, bet kokiu atveju. O ar eis pareigas toliau ar ne, aš negaliu dabar atsakyti. Tai yra premjero sprendimas. Bet jūs sakėte, kad atsistatymas? Aš suprantu, kad mes sakėme, kad iš tikrųjų neformuosim valdančios daugumos, jeigu mes nebūsime, nesulauksim reikiamo palaikymo, bet kada neliko jokio varianto kito, kada niekas nesijėmė atsakomybės formuoti valdančią daugumą, mes turėjom tą daryti patys. Toliau tai daryti ir aš manau, kad šioje situacijoje vėlgi ir premjeras, suprasdamas tą situaciją, kad mes turėsime formuoti valdančią daugumą, tai yra formuojam valdančią daugumą, turėsim formuoti vyriausybę, aš galvoju, jisai spręs. Jeigu Nausėda laimės, Skvernelis neatsistatydins, jeigu laimės Šimonytė, Skvernelis atsistatydins, taip? Negaliu šito teikti, aš nežinau šito. Tiesiog aš negaliu atsakyti už Saulių Skvernelį. Kiekvienas žmogus nusprendžia pats, kiekvienas politikas vertina aplinkybės ir atitinkamai tos aplinkybės priima sprendimus. Negaliu to pasakyti. Kaip dėl Europarlamento tokios prognozės, balsų skaičiumi ar vietų skaičiumi? Negaliu, aiškiai, vėlgi tą klausimą atsakyti, jeigu visi rinkėjai, kurie dalyvavo pirmajame rinkimų, turėjo ateis rinkimus, pirmiausiai rinkimai bus tikrai geresni, rezultatas bus teisingesnis, nes daugiau žmonių pasitakys dėl sprendimo. Jeigu tai ateis toks procentas žmonių rinkimus, Valstiečių Žaliųjų sąjunga gali tikėtis pakankamai gerų rezultatų. Jeigu mūsų rinkėjas, kuris nebeturi savo kandidatų antrajam rinkimų, turi neteitų rinkimus, tai tokiu atveju tas rezultatas bus blogesnis. Sociologinės apklausas rodė, kad rezultatas gali būti labai geras. Bet jeigu neteis rinkėjai rinkimus, tai tokiu atveju jisai bus labai prastas. O jums koks rezultatas būtų geras? Kiek man gerai? Geras. Bet kuris partijos vadovas, kuris šneka apie gerą rezultatą, šneka apie balsus. Tai vat, kai mes šnekame apie prezidento rinkimų pirmąjį turą, mes šnekame, kad tiek balsų, kiek surinko pirmajam rinkimų turėjo už savo kandidatą, mes niekada dar nebuvom surinkę. Tai balsų prasme, kaip ir geras rezultatas, blogas rezultatas dėl to, kad mūsų kandidato nėra antram rinkimų turė. Tai vėlgi aš galiu vertinti pagal tai, kiek gauno balsų partijos sąrašas. Ar jūs nebijot, kad jūsų agitacija už Nausėdą gali visuomenės atžvilgiu atsisukti prieš jūs patį, nes Kaunas turėjo balsuoti už Skvernelį, bet išsirinko Šimonytę pirmajame turėjo pagal visus procentus. Na tiesiog ar visuomenės atžvilgiu nebūtų tokio? Aš negaliu šitai vietoj vertinti vėlgi, pasakyti, kad Kaunas ką nors neteisingai padarė. Žmonės susirinko tuos, kurios norėjo. Ir šitai situacijai be abejonių tą padarys antram rinkimų turė pagal savo nuostatą, savo matymą. Nemanau, kad kokios nors partijos ar politiko vieši pareiškimai, kad kažką tai agituoja, kažką tai balsuoti, ką nors lemia. Aš iš tikrųjų esu įsitikinęs, kad tai yra toks tiesiog dialogas su mūsų rėmėjais, būtent pasakant, už ką mes balsuotumėm, bet tai nereiškia, kad žmonės balsuos taip, kaip mes siūlome, arba kaip kažkas tai norėtų. Tai yra žmonės pakankamai jau daug rinkimų praėję Lietuvoj, labai daug kartų balsavę už kandidatus į prezidentus, į Seimą, į Europos parlamentą, į savivaldybės. Dėl to, manau, atsirinks pati geriausiai. Bet na, jūsų požiūrį, būtent tas kandidato nebuvimas antrajame ture gali pakišti koją Europarlamento rinkimuose valstiečiams? Manau, kad tai turi tiesioginį ryšį su rinkimais, nes bet kokiu atveju, jeigu ateis tie 20% žmonių, kurie balsavo už Saulių Skvernelį pirmajam rinkimų turėtojai, akivaizdu, kad bus labai neblogas rezultatas.
žinant tai, kad dalis valstiečių žaliųjų sąjungą palaikančių žmonių balsavo pirmajam turė ir už Gitaną Nausėdą. Net buvo man šiek tiek keista, bet taip yra, de facto, tą rodo sociologinės apklausos, kad nedidelė dalis mūsų palaikančių rinkėjų balsavo ir už Ingridą Šimonytę. Tai tokiu atveju, jeigu visi tie žmonės vis dėlto pasirinktų valstiečių žaliųjų sąjungą, būtų tikrai geras labai rezultatas, bet sakau, dalis jų tiesiog gali neatyti rinkimus ir tai yra akivaizdu ir bet kokiu atveju mes kviečiame ateiti. Ir svarbiausiai dėl to, kad sprendimas pats prezidentų rinkimuose, dalyvaujant 56%, kaip buvo pirmam rinkimų turė, būtų tikrai teisingas sprendimas, daug teisingesnis, negu būtų 50 ar 45% rinkėjo. Ir šitoj situacijoje tikiuosi, kad ir tas išankstinis balsavimas aktyvesnis, sakykime, pirmos dienos, rodo ne tik tai, kad žmonės ruošiasi važiuoti ilsėtis savaitgalį, bet ir tai, kad žmonės bus labai aktyvus antram rinkimų turė. Dar šiek tiek prie ministro grįžta, na čia buvo tokios daug kritikos Rokui Masiuliui iš įvairių politikų. Jūsų manimas, jis galėtų tęsti darbą po prezidento rinkimų? Aš tikrai dabar nekomentuosiu šitą. Ta prasme, tai yra susitarimas valdančios daugumos, premjero ir visų kitų, tai yra dabar tiesiog būtų neetiška apie tai išnikti. O kokius kandidatus reitingavo dėl Europos parlamento? Šitą atsakymą aš neduosiu. Valstiečių žaliųjų sąjungos kandidatus, aš manau, kad mes tikrai turim puikų sąrašą, turim patį aktyviausią Europos parlamento narį praeitoje kadencijoje Bronį Ropę. Ir mes visai ką keliam ir nepartinių žmonių sąrašuose, tai mūsų ilgą metę daug rinkimų buvo, kad mes tai darėm. Tikiuosi, kad žmonės domisi tais rinkimais ir pasirinks geriausius.